Sveiki draugai, su jumis Evgenijus. Šiandien, ryti labas, šiandien apie vyrus, vyriškumą, tiek dabar visokio ne, informacijos, kas yra kas, kaip turi būti, kiekvienas tempia ant savęs paklodė, tai vat šiandien pažiūrėsime, ką aš pasakysiu. Aš jums įdėsiu. Aš jums įdėsiu ten temas, na, išmokymą. Taip, sekundę. O jūs jungitės iš jūsų laikas, širdutė, pasidalinimas, pasisveikinimas. Taip. Beje, šis laivas skirtas daugiau moterim, tai moteris brangios. Ateikit, užduokit klausimus, kas su tais vyrais daryti, ar reikia ką nors daryti. Pakalbėsim. Tai, okay. Dabar yra tokias temas, galit kažkokią temą gal aktualiai, aš ją kažkiek pakelsiu. Aš turiu taip 40 minučių, 50 priklausys nuo jūsų klausimų. Šiais metais taip nusprendžiau padaryti laivą ten apie savijugdą, laivą apie ryškumą, apie ten santykius tokį. Užbaigti metus, palikti tokį, ne pėtsaką, bet užbaigti metus su tokiais laivais, nes tai yra labai svarbios. Tiemos labai svarbios, o kas gali būti svarbiau? Negi darbas, negi pinigai, negu namas. Viską mes darom su žmonėmis. Ir iš esmės ir tas pats verslas yra su žmonėmis. Ne su daiktais, ne su kažko dar, ja, kaip kiti galvoja, palikit mane ramybę, aš turiu darbą, dirbą, atstokit. Neišeis. Tai reiškia, žmogus laimingesnis, efektyvesnis, turtingesnis, esesnesnis, jeigu jisai supranta žmonės ir moka su jais komunikuoti. Nes kartu nu, mes galim daugiau faktas. Kažkieno čia šūkis. Kartu mes galim daugiau. Ok. Taigi. Aš pažiūrėsiu, kokios laivo tiemos. Čia labai taip įdomiai parodo, bet vat neparodo. Reikia grįžti į puslapį. Nu ką, moteris. Čia jums skirta. Tikiuosi, jūs šiandien bus, ateis. Na, ir vyrai aš jau galiu žodžiu klausimą, jokių problemų. Bet pas vyro klausimai bus šiek tiek kitokie. Aha, supratau. Pas mane tiemos šiandien užduotos. Tokios. Kaip myli vyrai ir apie ką vyrai galvoja. Gerai, ok. Taip, o, pirma moteris bent jau pasisveikino. Labas, Lina. Šaunu, kad atėjai. Tikiuosi, padėsiu suprasti mūsų vyrus. Ne, tikrai aš nevesiu mokymus moterims, bet aš galiu pravesti mokymus, pasidalinti to moterims apie vyrus. Ne, nes negali kalbėti apie tai, kas nesi. Na, nu, būna gerų trenerių, jo, kurie nemoka žaisti galbūt krepšinį, bet gerai moka treniruoti, nes treniruoti sportininkus arba mokinti kažką, ne, reikia turėti tokių gabumų, savybių, būti tokių psichotipų, jo, matyti strategiškai, jausti žmogų, jausti empatiją, suprasti psichologiją, ne, todėl čia taip nereikia sakyti, krepšininkas bus geriausias treneris, ne, jis gali būti blogiausias treneris, nes jis yra egoistas, savanaudis, puikus sportininkas, ten koks nors čempionas NBA, bet kaip žmogus likštus. Ir nėra autoritetas, pavyzdžiui, kitiem. Ne, arba negali bendrauti su vaikais, su jaunimu, su paaugliais. Va taip. Ok, jo, Jelena, Lina, Regina, super. Ok, smagu jūs matyti. Gerai, tai iš jūsų moteris merginos, iš jūsų klausimai apie vyrus, ką čia su jais daryti, kodėl jie tokie, welcome, o aš laikausi live temų, tai yra kaip myli vyrai. Nežinau, kad tai būdo gal nedarysiu, iškilus klausimų klauskit. Laisvas formatas, kam įdomu, supras giliai. Aš esu susikūręs 9 valandų mokymus. Nu, aišku, bus šiandien koks nors pasiūlymas, super ekstra, kalėdinė nuolaida. Pažiūrėsim, ką ten padarė, tai įdėsiu. Nu, žiūrėkite. Iš esmės reikia stengtis, neišėina be įvado. Kas yra meilė? Ne? Meilė, kada tu gauni. Kas žino šitą mano? Nes jis sako, meilė, jeigu aš myliu, aš duodu, ne. Tu gauni, tai yra tu gražini.
Nes ne meilės objektui tu nieko neduosi. O žmogus sako, toks vaizdas, jis antiek mes esam, mes, ir aš toks buvau, antiek mes esam, nu, nesamoningi, kad mes galvojame, jeigu aš vat, myliu kažkokį objektą, šiuo atveju žmogų, tai aš vat, ir esu jam geras, ne. Ne. Ta žmogus tavyje sugeneruoja, jo, sakykime, meilę, ir tu nori būti, tu gražini. Tu, kai myli, tu skolingas. Dabar galvojame, jeigu vyras nori būti su moteriu, jis yra su moterim, nu, mes vadiname, tai yra myli. Jo? Nu, myli. Nu, kitaip, ne, nu, nebus, ne, kas, susiskaičiavimo, nu, sudėtinga. Normalus vyras nebus susiskaičiavimo. Ar iš kokio nors dar. Mes kalbam, taip, apeliuojam į tokį, nu, suaugusį, adekvatų, vyrišką vyrą. Kaip jis myli? Vyrai myli ne taip, kaip moteris. Vyras myli kaip savininkas. Vyras negali iš principo mylėti to, kas nepriklauso jam. Viskas, taškas. Tai yra genetika, tai yra mūsų instinktai. Taip mes išgyvenom kaip rūšys. Žmonių rūšys, žmonių rasė. Bet nu rūšys, kaip rūšys, kaip gamtoje rūšys. Išgyvenom. To, kad mes, svarbu, gamtoje nevyksta revoliucijų. Gamta evoliucionuoja. Žmogus su savo protu, sąmonė, intelektu gali revoliuciją padaryti. Inovaciją, kažką išrasi, vat šiandien kalbėjau, Wi-Fi'us, ne, tai yra, wow, belaidis internetas, buf, kaip taip, ne, kaip pavyzdys. Dar kažkas tai. Gyvūnų pasaulius, nu, jis evoliucionuoja, keičiasi, kintama, prisiderina prie kažkokio tai oro sąlygų, klimato ir taip toliau. Ok, taigi, vyras yra savininkas. Jis nesugeba niekaip mylėti, gerti ir laikytis, jeigu tai nepriklauso jam. Viskas taškas. Viskas. Nelyginsiu dabar moteris, vyrai, čia kita tema, apie tai viską aš kalbu, mokymuose, nes čia reikia savintis, reikia praktikuoti, reikia čia ne šiaip savo paplėpėti. Mes čia dabar taip, gairės. Kažkam sakys, Evgenijau, man patinka tavo mąstymas, welcome, welcome. Taigi, todėl vyrai nepavydus. Nu, čia manipuliacija, moteriška, akivaizdu, ne, kur ten išeina mergina į naktinį klubą, čia kai sudraugiam, tik pašokti ir taip toliau. Ne. Jisai saugojo savo nuosavybę. Kas yra gerai su to, kad jūs būsit apsaugota ir apginta, jeigu jūs priklausot? Tokia gamta. Jeigu jūs iškrentat iš jo nuosavybės, kas dabar vyksta, dabargi jūs niekam nepriklausot, jūsgi viską pačios galite ir taip toliau. Atitinkamai vyrų nėra kaip išreikšti savo vyriškumą, nes jam nepriklauso. Retas vyras, nu nežinau, taip gal sugebės taip supras per protą, bet emociškai, energetiškai jis jaučia tai. Kaip jis tai išreiškia, jeigu jis nėra samoningas? Nu jis pyksta, jis burbuliuoja, nu nežinau, smurtauja ir taip toliau. Todėl, kad jisai, nu, jūs myli ir bijo prarasti. Supranta. Visas sapalionės, kurias dabar pasakoja, infantilus vyrai ir stiprios moteris, kad ten melė, tai supratimas, čia palaik, čia yra feikas. Tai yra priversti save būti ne emocionale būtybė, kas mes esame žmonės, o nu robotu. Užprogramuoti kompiuterį, ten programą, kad jinai veiktų taip, kaip tu nori. Tai va taip nepavyks niekada per amžius to padaryti. Neveiks taip. Taip pastangos yra, taip sumoningumas, mokėjimas valdyti savo emocinį intelektą, taip padeda vyrų ten nežiūrėti į kitas moteris. Taip, nu tikrai, tu gali save kontroliuoti, tu gali pasirinkti būti, jo, normalių ištikimų, ten, pagarbių, okei, okei. Bet tai niekaip nebus niekada, jo, nu, laimingų santykių ir taip toliau. Nebus, kodėl? Nu, paskutinius, kiek, jo, nu, dešimtmetį. Tai propaguoja minimaliai, jo pas mus irgi dėjo, dabar bet kas ten tik tokį Instagram'e visi santykių specialistai. Jo, ir viskas ten manipuliacijas, kaip kam kas priklauso, kaip vieni laisvino kitų ir taip toliau. Ir mes turime kiek? Beveik 100% skirybų. Tai ne vienintelė priežastis, bet viena iš priežasčių. To, kad genetikos mūsų instinktų neapgausi. Ir iš moteriškos pozicijos aš irgi pasakau, ten gilė jau mokymuose, galit viršui pažiūrėti, paskrolinti, yra temos, apie ką aš kalbu, 9 valandas. Tai irgi taip pat. Čia toks labai labai blogas kokteilis, nežinau, blogas įvykęs dalykas, ne, kad vyras jį bando paversti paklusnių mažų gerų berniukų, bet tokių paklusnių mažų berniukų moteris nenori, negeidžia.
negerbia. Nu, kažkoks po toks chaosas. Įdomu, man labai įdomu stebėti, kur mes tai ateisim. Kur mes ateisim? Vat mes dabar einam to keliu. Lygybės ten kažkokios ir taip toliau. Bet kur mes ateisim, aš nežinau. Kol kas žmonių, kurie nesugeba sukurti santykių į ten 3-5 metų, tai aš nesugeba, kurie draugauja po 6 mėnesių, paskui ten kažkas netinka, kurie vieni kitus skundžiasi. Ja, ir taip toliau, nu, kol kas nerodo kažkokio tai progreso, dėka šitų žinių ir šitokio mąstymo, kuri mūsų patinkinėja. Suprantat, kaip įdomiai. Todėl, visgi, nu, mes esam, kas esam, taip mes save lavinam, taip, dar sakau, dar kartą, nereikia būti kažkokiu ten dominantų tironų vyrų, kuris čia pačiu pačia uždraudinami, uždarė. Suprantat, čiagi yra dvi pusės, yra laisvė. Jeigu moteris nori kitokio gyvenimo, paleiskit, nu, tiesiog, nu, vyrai, tą moterį, iškokite to, kuris sako, ne, aš noriu tau priklausyti, ne, suprantat, ne, kad viskas. Va taip, tai va, taigi, prie tėmos, kaip vyrai myli? Na, supratot, kad meilė tai yra tai, ką tu gauni ir tu kaip skolą gražini. Einu aš per gatvę, matau gražią moterį, kažką pajaučiu. Ką aš darau? Aš bandau gražinti. Padovanot gėlių, pakviesti restoraną ar ten dar kažką. Nu, tarkim, vat, gražinu. Viskas paprasta. Bet, jeigu toliau žiūrėt genetiškai, ne emociškai, jo, nes paskui tie visi endorfinai, visi tie hormonai, jie praeis, atslūks, ale meilė baigsis. Ir, jeigu šis žmogus netapo, jo, maniškiu, mano gentį, su manim iš vien, suprantat, aš jo neginsiu ir aš jo nesirūpinsiu. Viskas taškas. Ir nėra jokių čia utopijų, kad vyras ten kažkoks blogas įstinginys. Pažiūrėkite, jeigu jūs ten su to tinginiu negyvenat visą gyvenimą, kažkodėl nežinau, kaip priežastys kritikuoti ir ten kalbėti, bet būti, o įsiskėrėt ir pažiūrėkite, ką jis padaro po to. Taip, aš nekalbu, kad visi, nu, žmonės visi idealūs. Yra įvairių žmonių, kurie nedirba su savo traumom, su savo, nu, ir su savimi, kaip tokiu blogai suformuotu, kaip asmenybė, kuris galbūt netinkama santykiam, nes nemoka jų, nematė pavyzdžio, augo ten, pavyzdžiui, be tėvų, arba ten be vieno iš tėvų, kas yra traumuojantis dalykai, kuriuos reikia tvarkyti. Kuriuo reikia tvarkyti, nes jie suformuoja šitie tam tikrą žmogų. Ir tuo galima pasakyti, vat pamatai žmogų ir matys, pilnoji šeimoje išaugo ar nepilnoji. Pažiūri žmogų, matai, a, tėvai pykosi ar nesipyko. A, įsiskyrė, nesiskyrė. A, buvo, gali pasakyti. Aš turbūt pataikyčiau tikrai, nu, ne 100%, jis nerealu, bet iš esmės labai pataikyčiau. Į vyrus 100% pataikyčiau, kaip augo. Be ten tėvo, ar tėvai įsiskyrė, ir taip toliau, pataikysiu. Taigi, nu, taip yra. Tai, todėl, ar turit klausimų, prašau. Nu, vyrai gali irgi uždar, bet čia moteriams skirta, tai moteris merginos pirmin. Ką jūs manot? Ką su to daryti, ne? Kaip dabar priklausyti tam vyrui, jeigu jis ten ta, ne? Nes visuomenė aplinkakė mums ką krauna į galvą, ne? Iš joksgi jūs, jeigu įsidėsite prie podo, iš joks, nu, aš nukopėjau jaunesnę kartą be abejo, ja? Nu, kas dabar, nu, va šiandien vyksta, ne? Apie ką tai kalba, tam tikro, ten 30, 35, 40 metų, nu, va tokią kartą, sakykime, ne, kurį prisimina ir tėvus, ir kaip gyveno, bet va dabar laisvi. Kur ta laisvė veda, neaišku. Todėl, va tokia yra vyro meilė. Tap kitko jis taip pat viskas. Ir jis todėl nori būti visur savininkas. Ir tap kitko irgi dėl tos priežasties, kada vyksta skirybos, vyras aršiai, nerealiai aršiai, kovoja už tai, kai sukūrė. Jeigu jis supranta, kad moterį prarado, nu, tarkime, neturi kitą ir taip toliau, bet jis kovos su savo įmonę, už savo turtą, nes tai yra jo. Jis net, vaikai nepriklauso jam. Vaikai priklauso, nu, genetiškai, moteriai, mamai. O viskas kita jam, ola, verslas, jo, daiktai. Ir jeigu moteris pradeda kariauti, jis eis iki galo, nes nu, kaip kitaip. Tai genetika. Todėl negalima niekada ten ginčyti su vyru, dabar, ne dėl to, kad jūs neturite teisę, dieve mano, prie ko čia. Turime, kad jisai tada bus agresyvus. Nes jis, nu, jam įsijungia tokie vat, mechanizmai, ne, ir jisai pradeda ten kelt balsą. Toliau tam, kad laimėti, nes jūs ateinat į vyro poziciją. Nu, pagalvokit, vyrasgi, neleiskit tam vyrų kelt balsą. Aiškiai, dižininėti, neleis. Suprantat? Ir kai jūs taip pradeda daryti, jis pradeda elgtis su jumis kaip su vyru. Nespecialiai. Ir jūs būnat šokę. Oh, kaip tu gali, nesitikėjau iš tavęs.
Nu tai jo kaip, jeigu jūs elgėtės kaip su vyru, jisai elgėsi su jumis kaip vyru, jeigu jūs elgsitės kaip moteris, su jumis elgsitės kaip su moteris. Suprantat, nu va tokia putiesa paprasta. Pasakykit, kad tai netiesa. Nu, paprastas tiesas, bet labai sudėtingai šiame pasaulyje, kada kas vyksta, tai čia tragedija, realiai tragedija. Labai sudėtinga atfiltruoti informaciją, išfiltruoti žinias, nu, labai sudėtinga. Patikėkit, man sudėtinga. Man sudėtinga. Jo, nors aš to domiuosi, pas man yra talentas tą daryti ir aš, man tai patinka ir aš turiu tam laiko. Labai sudėtinga. Kur yra va, tiesa, žininti. Kokiam versle, tai akivaizdu. Klientas visada teisus ir jeigu pas tave klesti, reiškia, tu gerai darai. O kaip santykiasi? Ką? Neaišku, gal tu gerai darai, o žmogus yra nu, nepasiruošęs, nepribrendęs, nesubrendęs, netitinka, ne to nori, skirtingi tikslai. Ir tu gali gerai daryti, o negauti nu, atsako ir galvoti, kad su manim kažkas negerai. Suprantat, kaip yra? Tai yra nu, šiek tiek, nes čiagi nėra, kaip sakai, prikybiniai santykiai. Ne? Nėra mainų santykiai. Nu, mainų yra, bet ne tokia, kad prikybiniai. Ok, draugai, ar turit klausimų, ką manot, tai, ką pasakiau? Aš jums tada prie tos tiemos. Taip. Dabar viską, ką aš kalbu, nu, tai toks, nu, ne davinčio tas idealus žmogus, ne tas vyras toks, žinot, davinčio. Bet iš esmės, nu, tai yra toks beveik 100% normalus, šiuolaikiškas, inteligentiškas, intelektualus, energingas, fiziškai stiprus vyras. Ale toks idealas, kurių, nu, turbūt nėra, bet, nu, sėkimybė, ne? Todėl aš kalbu apie tokį. Norit, pavaizduokit, papasakokit apie kažkokį kitą jo, psichotipą ir aš galiu pasakyti, kodėl taip daro, ar kodėl taip reaguoja. Nu, pabandyti, pasakyti savo nuomonę. Taip, jeigu nėra klausimų, antrą tiemą pas mus, apie ką vyrai galvoja. A, atsirado Lina klausia, ar galima vyrui duoti pagalbą? Labai geras klausimas, labai geras klausimas. Labai geras. Kaip čia sakyti trumpai, Lina. Gerai, pradėsiu nuo to, kas dabar, nu, kas dabar vyksta, ko manipuliuoja. Moteris, kurios ieško naudos, kurios žemina save, jos sako, kad vyras turi viską pats. Viskas, vyras už viską turi atsakyti. Jisgi vyras, aš moteris. Yra grina manipuliacija. Į moteris nesupranta, kad norėdamos lygių, nu, teisų, nu, mes teisės vienodas turim, bet tarkim, kad būt lygia, jos save pačią žemina. Man kiek, nu, žiūrėkit, nu, pripažinkime tą, kad ten kalba per visokius TikTokus, taip toliau, va, čiagi moteris, vyras, tai tu nori būti lygia vyrui, nu, kaip žmogus, mes abu žmonės, bet tuo pačiu tu save žemini, tai yra nusišnikė. Vat tu kalbi ir nusikalbi. Tai yra nesąmonė. Taigi aš moteris, tai jau tada kas tu toks? Tai tu ne žmogus, ar tu super dievas, kuriam galima kažką, arba kaip tik tau, nu kaip tai yra. Tai arba mes abu žmonės, ir mes galim tą patį, arba davai įsiaiškinam. Ir va čia pasimetė dabar. Ir tie visi kočiai, ne visi aiškiai nepasimetė, jie varo tą temą, kurią žiūri daugiau ir viskas. Bet iš esmės žmonės pasimetė. Galvoti palauk, tai kaip yra? Buvo kažkada prie podų vaizdžiai, ne, be teisių. Dabar tos teisės yra pilnos, bet irgi nesmagu. Viską tempti, viską pačiai daryti, vyrai silpnėja, netempia, tai mes dabar turim kartu, kartais aš turiu ir sprendimus priimti, ir motivuoti, taip toliau, blemba, tai ką daryti, kaip čia vyksta. Ir viena liktai galiu, bet kas iš to, kad aš viena? Nu gerai, galiu visą laiką skirti darbų. Nu, bet kažko trūksta. Ja, nu, suprantat, ne? Ir vat, vat reikia šitą suprasti. Toliau tada. Jeigu žiūrim į normalų, adekvatų vyrą, ja, tai kom jūs galit padėti jam, pasakykit man? Nu, vat, nu jeigu jis ne invalidas, atsiprašant, jo, negražiai jokaujant, nu, ką jūs galit jam padėti? Vat jam padėti? Nu, ką? Vat jūs man galit kom padėti? Pas jūs IT žinios, pardavimų, investicinės, komandinio darbo, vadovavimo. Ką jūs galit padėti man? Kokia ta pagalba? Kokia? Tam, kad padėti, reikia gebėti. Žiūrėkit, aš nežeminu, aš tiesiog noriu atstatyti, nu, pasistengti, kaip aš mastau, man atrodo, sustatyti viską į vietas.
kad moteris nusiramintų ir suprastų. Nu, pradžiai išsiaiškinu, kas ta pagalba. Kad negalvotų moteris per daug apie save gerai, jo, kad jos čia patarimus dalina ir taip toliau. Jo, suprantam. Todėl reikia jį suprasti. A ne? Kom jūs galit padėti? Pradžiai, kad padėti, kom jūs galit padėti? Ok, išsiaiškinam, ne? Kompetencijos. Toliau, o kas jūs esate vyrui? Nu, kalbam dabar moterims skirtą. Kas jūs esate? Pats artimiausias žmogus. Pats artimiausias. Nėra artimiausias. Kuris žino jį pilnai, trūkumus, privalumus, kuris įtakoja jo būseną, jo nuotaiką, absoliučiai, visiškai, ne? Kurį, ne, kurį, nu, sakykime, supranta ir priima jį ir padeda būti jam, nu, vis geresnė ta versija, padeda, nedaro už jį. Jo, supranta. Bet tiesiog, nu, žinot, kaip yra palaikyti, nu, aš matau, tau tinka ir patinka tai daryti. Jo, sakykime, kom aš galiu tau padėti, kad tau daugiau pavyktų to padaryti. Nu, tarkim, matot, kad ten jūsų drapusė profesionalus sportininkas. Jūs ne treneris. Jūs ten, nežinau, ne masažistas. Bet jūs kažką galit ir jūs pradedat bendrauti ir sakyt, ką aš galiu. Jūs nepradedat sakyti, tas trenerį pakeista trenerį. Čia šitie varžovai debilai. Vatė, nu, tai bet reikia kompetencijų turėti. Tam, kad patarinėti. Kitaip jūs sugriausite savo artimo gyvenimą. Jeigu jūs patarinėsite, tai ko jūs nesuprantat. Logika. O jūsų klausys, nes nu, jūsų takuojat. Svetimo gali neklausyti vyras. Sakys, na, jis tarin galvą, čia negali. Nu, kaip tu negali neklausyti? Todėl čia moteriškos išminties reikia. Išminties moteriškos. Jo, kaip ten sako, reikia mokėti patylėti. Čia visiems. Čia ne tik moteriam. Jo, čia visiems reikia mokėti patylėti. Aš visą gyvenimą mokinuosi patylėti. Bet tiesiog tai, kadangi kalbam dabar apie moteris, tai jom irgi tai tinka. Taigi, reiškia, jeigu jis įprasnus sportininkas, jūs matote, kad vat, kažką tą padaręs, jis labai jautrus. Nedirginat jo. O ten kažkur jis vim didžiuojasi, jūs tada paskatinat daugiau. Jūs matote, kad tai, kaip jūs jį įtakojat, o dabar ateinam prie tolina pagalba, jo, kaip jūs padedat, jisai auga. Jisai, suprantat. Ta pati, aišku, iš vyriškos pozicijos tenka palyginti, kad čia nebūtų įsižeidusių, kad ir vyras žiūri, moteris žydi, moteris energinga, moteris laiminga, ir jeigu jisai adekvatus, jis sako, dar tau kažką. Kartais būna, kad didžiuotis, jeigu jis daro karjerą, duoti jį laiko, paimti kažką ten ant savęs. Jo, jeigu tai atitinka jų abu tikslus. Jeigu atitinka abiejų tikslus. Ir tada va, tai yra pagalba, suprantat. Pas mus pagalba taip, jo, ten vyras turi, jeigu moterį padėti, atidaryk man verslą. Atidaryk man grožio saloną. Koks čia pagalba? Čia ne pagalba. Todėl, nu, va taip, suprantat, ne, žiūrėkit, nieko tokio nepasakiau. Tiesiog, va, toks kažkoks adekvatumas. Taip, Lina rašo. Ai, ašgi čia galiu. Va taip daryti, jo. Ok. Nes paskui kelsiu gal ir YouTube'o. Taigi, Lina, kita Lina klausia. Pažįstu vyro, kuris myli ir gina kelias moteris vienu metu. Taip. O kodėl jūs galvojate, kad ką? Yra, ką nėra degradų, nėra vat taip suprantačių savo ten prigimtį, arba nevaldančių savo prigimties. Taip? Nu, mes, mes nesenai buvom bežionėm. Nu, sakykime, ne? Kuris galėjo ten, paimkim gal net ar ten 300 metų. Nu, taip tikėtina, ne? Kad mes kažkokie ten gyvenom trobuose, kariaudavom, žudydavom, ten Čingis Hanas, ne? Prievartaudavo. Nu, dabar geriau. Lina. Jo, dabar geriau. Nu, vat kol kas dar va taip. Kad myli ir gina kelias moteris. Nu, ok. Arabų šalyse galima turėti 4 žmonas. Nu, čia biškį tokia į savigudą reikia nueiti, čia gera tėma. Jo? Betgi suprantat, kad arabų pasaulyje tai yra absoliučiai normalu ir nenormalu, kaip mes gyvenam. O čia tiesiog tik dogmus. Čia tik dogmus. Religinės. Jo? Nu, taip susiformavo šita civilizacija. Mūsų kitaip. Ir dabar, kadangi pas mus tik susiformavo, pas mus 2 moteris turėti yra blogai. O arabų pasaulyje yra gerai. Koks geras vyras, šaunus, visas išlaiko, visos gražios, visos aprūpintos. Matot, kur ta tiesa?
Tai va, todėl, Lina, čia tik nuomonė, tik nuomonė. O patarimas moterim taip. Kaip manote, Angelina Jolie būtų viena iš? Niekada. Būkite Angelina Jolie. O ne ieškokit vyro, kuris geras. Viskas pas jūs. Suprantat? Ok. Ar Andrew Tate'as teisingai agituoja liaudį ir kalba, ką kalba, kas darosi pas mūsų pasaulyje? Tai yra degradacija, panašiai, ką kalbate. Nu, jo, aš turbūt sutinku, gal ten turbūt 8% aš sutinku. Aš aišku, nesu labai ten taip sekėjęs, bet ką jis kalba per vyrus moteris, nu, tai kaip gali ginčytis, nu, logiškai išdėstu. Jo, jį ten bandu suvaryti, jo, kad asėtis homofobas ir ten taip toliau, ir moterį žemina, bet tiesiog, nu, jis vat, suprato tą dalyką, kaip ir aš suprantu, ne, tą genetinį dalyką ir visus kitus. Jo, ir taip yra. Aš sutinku. Tiesiog galbūt jisai, suprantat, žiūrėkit, kokias problemas su juo? Jisai šiuolaikiškam šitam pasaulyje per agresyvus, per naglas, jo, jo bijo. O dabar žmonės neturi pagarbos niekam. Jūs pagalvokite, žmogus bažalėti gali, susitarti, ten dar kažką sulaužyti, pažiūrėkite, politikus, nu naglai meluoja, tiesiog tai nėra nuodėmė. Pasikeitė mūsų visuomenė ir dabar nėra nuodėmė. Atsakyti žodžiai nėra. Anksčiau neatsakėjai, gavai snukį, dabar nieko negali. Jo, ir todėl žmonėms yra nepriimtina, jeigu netokie. Jie mato didžiulį atotrukį nuo to, koks esi žmogus ir vat koks ten Andrew ar kažkas panašaus. Tiesiog atotrukį. O žmonija, visada nori sunaikinti nepanašius į save. Nu, tokia žmogiška prigimtis, nes tai grėsia jo išlikimu. Nepamiršk šitą dalyką. Žmogus reaguoja ir nekenčia sėkmingų žmonių ne dėl to, kad jisai ten kažko pavydi. Jis tu net nenori ir niekada neturės. Tai grėsia, kodėl? Nes didelis proveržis tai yra kaip grėsmė. Nu, žinot, pažiūrė gentys. Mes išgyvenam gentį, kada visi tokie patys. Jo, ir jeigu kažkas atitinka, jis ištrimamas iš genties. Jo, tai yra baisiausias dalykas, nes tu tokim žūsi. Todėl, tu, kad išgyventi, tu turi būti kaip visi. Nu, jeigu tu bežioni. Jeigu tu samoningėjai, vat augi, vat taip mastai kaip aš, klausai tokių kaip aš, tu pradėti galvoti, puh, aš gi nebežionė. Man nereik bijoti, nebūti kaip visi. Ir aš galiu realizuoti savo potencialą. Tai kaip aš laikau, nu, kas man daugiausiai tinka. Kokia prasta logika. Jo, tai yra nustoti bijoti, kad aš mirsiu ar neišgyvensiu, nes nebūsiu panašus į kitus. Suprantam. Bet, nu, genas, jo, genai stipresni, instinktai stipresni. Neurofiziologai sako, kad, pavyzdžiui, civilizacijos mastų, ten tarkim, net ir 500 metų, tai yra daug. Ten Romos imperija žlugo atsirado, pažiūrėkit, tarybų sąjunga čia daug. Bet žmogus, o tas fiziologiniai, neurofiziologiniai, jo, visam mūsų organizmui, tai yra pusė sekundės. Jis nieko nepasikeitė. Jam pasikeis reikia 100 000 metų. Suprantat. Bet čia aš nieku pagrindu, ne dabar, kad pas mūsų visuomenė kažkas integruoja kažkokį tai santykių modelį, jo lygybė, partnerystės įstatymų. Tai tiesiog integruoja žmogus, kadangi kvailas, jisai to patikė ir viskas. O jie naudojasi, taip ir naudojasi. Aha, tu nesiskėpėjai, tu atstumtasis. Tu ten, nežinau, patinka rusai, tu kas ten? Vatnikas. Tai aš nebūk vatniku, būk visi, saugu, išgyvensi. Nu, viskas. Ir todėl tas primityvizmas akivaizdus. Akivaizdus. Taigi čia testai. Suvizduokit, kiek galima pamatyti per šitus įveikius, karantiną, COVID-ą, neplankyk tėvų, ten tai visi dalykai. Taigi akivaizdžiai. Suprantat? Daug žmonių išmoko gražiai kalbėti, apsirengti. Išmoko kažką daryti. Nu, gavo įsilavinimą, išmoko kažką daryti. Bet mąstyti taip ir neišmoko. Nu, 25% žmonių nemoka vizualizuoti, nemoka sudaryti savo vaizdų galvoje. Tai yra nemoka. Nu, statistika įrodyta. Padaryti tokie statistinį duomenis. Tai ko norėti? Bet patruputuką mes progresuojam. Ok, taip. Andrew Tate'as. Kaip supras vyro pasakymą? Esi mylimiausia, būsime iki galo, bet nėra dėmesio, nėra bendrų planų, siekių, tik žodžiai. Ok, gerai. Ok, geri klausimai pradėję. Įsijauti į temą. Gerai, tai žiūrėkite. Vyras niekada nedarys to, ko gali nedaryti. Vyrai mes efektyvus. Suprantat?
Jeigu aš galiu pavalgyti nuo batono su sviestu, aš pavalgysiu batono su sviestu. Aš nesunkinsiu savo gyvenimą. Moteris sunkina. Tu kaip dabar batono su sviestu, tai davai mes čia krapų, o davai čia druskytės, o davai pomidoriuką, o davai aš čia kažką dar, davai pašildysiu. Tai ir ačiū Dievui, kad jūs esate, nes mes būtume gyventame, kai aš sakau, tankė. Žinot, ir nieko nereikia. Vieni trūsikai ir taip toliau. Tai yra gerai. Nežinau, kodėl taip sukurta. Vat neaišku. Ne, vat, gal dėl to, kad jūs iš tikrųjų, sakykime, sėdėjo taloj su vaikais, vaikai užmygo, ką jums veikti. Vyras medžioklį išgyvent, puola, gyna, ten, tai taip toliau, visokie dalykai, ne? O jūs, ir jūs galbūt, nežinau, tą komfortą kurdavo tam, kad jūsų palikonė, jums būtų saugų, gera ir taip toliau. Ir jūs taip pat, matyt, taip yra, ne? Nes man patinka, kad vat, kada yra grožis, kada vat, viskas gražiau, skaniau, minkščiau. Nors, aišku, pagrindiniai kuriai vyrai. Nu, taip yra. Mes taip susiformavo. Nu, dėja, taip yra. Jūs ir jo toloj, troboj, gentyj, kaime, o mes buvome medžiokliai. Ten teko kurti, kurį būsim. Emigravo ten kokie ten tie mamutai kažkur. O mes turim galvoti, kaip dabar išgyventi, kaip išmaitinti kaimą. Ne, ir mes, vat, ir tai kūryba. Jo, pas moterį nuolatiniai procesai. Jo, žinot, anksčiau, kai gimdydavo po 15 vaikų. Jo, tai ką, vaikas gimė, pamaitinai, išgyveno, ačiū Dievui, neįkando gyvatę, gerai, ten, nežinau, nepagrubė kaimynis, nesuvalgė, okei, ten, ir, nu, va, rutina. Jo, o medžioklė, karas, nerutina. Taigi, todėl vyras yra efektyvus. Nori, jis to nenori, supranta, jis to nesupranta, jis yra efektyvus. Taip yra išskirtinių asmenybių, ne, čia nėra gerai suformuotų, kurie narcisai, kurie preciziški, kurie pedantiški, tai nėra normalu, bet taip susiformavo. Nu, tai būna. Ir jie irgi kūrė nuostabius daiktus, tą patį ten iPhone ar ką, kaip vyras. Sakau, anksčiau kompiuterius, Microsoftas, ne, kurdavo kokius kompiuterius, kampuoti, baisius, tragedijas, story, mygtukai, baisių, nu, koks skirtumas, atlieka darbą. O dabar kokie daiktai, jo? Nes pasaulis minkštas, pasaulis moteriškas. Dėl to reikia grožio, reikia dizaino, reikia mados. Jo, ir jeigu vaikštai ten su sinu iPhone ar kompiuteriu ar kažką ten, tai tu jau kažkoks jau atsilykėlis ir taip toliau. Tai va, todėl, Daiva, netikėkite jokiais vyro žodžiais, žiūrėkite, ką daro. Paprasta tiesa, tarp kitų ir moteris tai liečia. Jo, bet moterims nereikia nieko įtikinėti, nes ne jos kalbina vyrus, ne jos ten pasiperša jiems, ne jie, nu, ne jie jos būna pradžia, todėl jos dažniausiai atsako. Atsako. Jom nereikia ten, jo, bet vyrai kalba, jie įkalba moterį, jie pardavimus daro, jie bendrauja su komanda ir taip toliau. Todėl jie iškalbėsni ir daugiau gali kalbėti. Taip, dabar moteris tampa vyriškom ir tada jis irgi pradeda vadovėm būti, moka kalbėti, motyvuoti, elgiasi vyriškai. Nu, man visiškai neskanu, tiesiog aš iš karto jaučiu. Bet, nu, yra silpnų vyrų, kuriam patinka tokios moteris. Taip yra, va, tokia gamta, tokia energija tarp mūsų. Ir nebus niekada vyriškas vyras su vyriška moterim. Tai yra nerealu. Niekada nebus. Nu, taip yra. Ir moteriška moteris su moterišku vyru niekada nebus. Vat jūs paaiškinkit man, kaip tą ezoteriką, ne? Nu, tai vat, aš einu, vat, ten yra fiziologija, instinktas. Todėl visiškai normalu. Dabar davė pasakyti, tai ką daryti, jeigu man trūksta? Ja? Nu ką, pirmas tai yra ta, ką jūs mokit gerai, per manipulacijas, ja? Labai džiaugtis, labai dėkoti už mažiausią smulkmeną, už mažiausią dėmesį, už mažiausią kažką. Vyras, nu kaip ir, nežinau, turbūt visi, bet vyras ypatingai, ja? Jis nori būti gerbiamas, jis nori būti ypatingas, jis nori būti dominuojantis tai yra geresnis už kitus, tu fainiausias, tu geriausias, tai yra įrodo, jo, kad jisai, ką, išgyvenčiame pasaulyje, vėl grįžtam, ne, genetika, į mūsų istoriją, į mūsų evoliuciją. Aha, mane gyrė, aš kietas, toks, viskas. Dabar, jeigu tai vyras bežionė, tai jisai ieškos geresnės. Jeigu jis bežionė, jis nesupranta. Jo? Žiūrėkit, turtingi žmonės, ten, meilužės, ten, penkios skirybos. Kodėl? Gali sau leisti. Geros nuomonės apie save. Tu, kad jie arčiau bežionės, negu samoningo žmogus. Samoningo žmogus sako, palauk, nu ką tai pakeis? Gerai, jeigu mūsų ten keliai įsiskyrė, nu, tai iš tikrųjų, visko būna gyvenime, ne? Bet, nu, būna. Tai tada okei. Nu, kam būti dviem žmonėm nelaimingiams, kai galima įsiskirti, būti laimingiams, nu, atskirai, ja, su kitais. Viskas okei. Bet iš esmės, aišku, yra rizikos. Todėl, turbūt statistiškai, dauguma moterų blokuoja vyro potencialą. Kodėl? Nes vėlgi,
Jos nori jausti saugiai, kad jis būtų čia, kad jis niekur nepabėgtų, todėl maitina daug, nepošia, nerengia, ten neleidžia, kontroliuoja, kad jis būtų čia. Nes tai yra jos nu, išgyvenimo, pragyvenimo šaltinis. Ir nenori jo prarasti. Atitinkamai, na, aišku, praranda ką, nu, potraukį jam, galimybės, kad jis realizuos ar geriau gyvens jo šeima, nu, sveria riziką, sako, ai, geriau, mažiau, bet saugiau. Negu rizikuoti jam padėti aukti, po to jis mane gal paliks. Nu, va taip, nesudėtinga. Taip, okei. Okay. Kokį vyro elgesio moteris neturi atleisti? Nu, čia priklauso nuo moters. Yra, nu, žiūrėkit, nu, sakau, arabų šalyse 4 žmonos. Tai ką ta trečioji, ar ten kaip jas vadina, nežinau, pirmoji. Nu jo, man atrodo, yra pirmoji, nu, ten vyriausiai taip skaitosi, ne, ar kažkaip taip. Bet, nu, tai ką, nesakys, su antra negulka, arba antrai daugiau dėmesį rodai, arba su trečia neger kavos, ar ten ką vyno, suprantat, ne? Nežinau. Nes ir iš tikrųjų, ir gyna visos moteris brangiosios, jūs nebijokite, ką pasakys kiti. Čia yra pražutingas kelias į visiškai nelaimingą gyvenimą. Galvoti, nu, galvoti, perginti, ką galvo kitai. Aš kreipiuosi, aišku, jūs adekvačias. Nereikia dabar ten, ne, ai, gyvenimas vienas ir ten kažkokia palistuvystė ar ten kažkas dar. Ne, nu, suprantat, aš apeliuoju, kad nu, jūs adekvačios, nesamoningos, čia laikiškos saugusios moteris. Tai tiesiog ką reiškia netleisti? Yra porų, kurie turi laisvus santykius. Na, aišku, jie daugiau vyresni, ne 18, ne, bet vyresni, turi vaikų, jau, sakykime, ten realizuoti, nu ir jiems smagu kartu, jie draugai, yra patirtys, viens kitą pažįsto, patarė, bet jie turi laisvus santykius. Jie gali skristi skirai polsiauti. Ką ten daro, jie neklausia, jie nepavydė. Suprantat, ne, nu, saugi žmonės, kurie, nu, kažkaip, viskas. Ir tai ne tik seksas, tai ir pabendravimas, tai dar kažkokia tai laisvė. Yra porų, kurios negali. Vienas buvo kito. Nu, negali. Turi būti kartu viską daryti. Nu, tai va čia ir gaunasi, ne, kad jeigu jūs suformuota, Regina ar kitos panašios, kam iškyla klausimas, ką galima atleisti, kur ta riba, jo, aš suprantu šitą klausimą, labai geras, nes taip, nu, va, tai jis kažką daro. Ir aš nežinau, ar tai yra gerai, nu, santykiams, ne, mums, ir aš jaučiuosi blogai, teisingai blogai jaučiuosi, ar neteisingai. Čia taip klausimas skamba. Nu, kažką, ką vyras daro, moterį nepatinka. Ir jinai, kadangi samoninga, o ne kažkokius įspyrus buka, bus taip, ne, ko yra labai daug. O kaip ir gino sako, palauk, gal aš teisingai pergyvenu, gal aš teisingai nepriimu to, o gal ne. Labai, nu, čia labai geras klausimas, labai gražus, fainas, sumelė klausimas, ne, tarkim, nenusprendžia iš karto. A, tas ten toks. O palauk. Gal normalu, ne, pavyzdžiui. Taigi, todėl jūs pačios nustatot savo ribas. Nėra taisyklių. Nėra taisyklių. Kažkas ten, mano ten tėvai piešim ten virš metų kartu, ja, jie ten į parduotuvę neina atskirai, ne, kaip pavyzdys, ja, tarkim, nieko nedaro. Nu, jiem taip yra. Kiti, nežinau, nesimato, žinau, porų, tai yra, nu, vedusi, sėkmingi, ten, nu, vairių, kur matosi ten, nežinau, savaitgėlį, nes komandiruotės, ten, nu, dažniausiai, aišku, pas vyrą, bet ir būna moterių, jo, ten, nežinau, aktorių, žvaigždžių, kažkokių dar, kur keliauja, koncertai, nu, tai tokie tinka. Formuokite savo santykius, individualius, unikalius, vienintelius, formuokite. Kaip formuoti? Klausti ir sakyti. Tarkim, kažkam sako, okei, okay, tu galėjai ten, pavyzdžiui, moteris sako, tu galėjai su draugais pasilinksminti, bet iki 2 nakties. Kitaip aš jaučiuosi, paskui aš gyvenu stresį. Man netinkama tokia santykė. Kitas sakys, niekada neįsiu niekur be manęs, tik su manim. Kitaip man netinka santykė. Jo, aš jaučiuosi blogai. Jo? Kitas sako, ten mane problema, tu važiuoji, keliauji, darai, koks skirtumas, žinai, man nėra svarbu. Kažkas sako, gerai, mes galim sutikinėti su priešinga lytimi ir bendrauti ir man okei. Okay. Arba, nu, ir taip toliau, suprantat. Ir čia nėra jokių nesąmonių apie tai, kad ten pavydus, nepavydus, tai yra manipuliacijos. Nepasiduokit. Mes skirtingi žmonės, mes skirtingai auklėti, suformuoti, skirtingas moralinės normas, nuostatos, religinės, mes esam skirtingi. Ir tai, kas priimtina man, nepriimtina kitam. Taip visada buvo per amžius. Mes negyvename vieningo gentį. Jo, pasaulis tapo dėka interneto ir technologijų mažų kaimų.
Jo, kažkas atsitinka, visas pasaulis sužino, ten po minutės, ne, nu, supranta, kažkur ten įvykis, kažkoks, o viskas, visas pasaulis žino. Čia kosmosas. Bet mes netapom vieningi, niekada netapsim. Tai yra nerealu. Atitinkamai formuokite savo asmeninius individualius santykius, tokius, kokie komfortiški jums. Ir dabar pasakysite, o kaip? O tik tada tai įmanoma, kada jūs save gerai pažįstate. Ir problema, kad mokyklose mokina kažkokių šūdų, kurie nepravers gyvenimą 85%, nepravers. Bet tu, kad suprasi, kas tu? Kas tu? Koks tu susiformavai, kas tu geriausiai tinka? Kada, ką darant, matant, veikiant, kur būnant, tu jautiesi laimingas ir pilnas energijos. Suprantat? Va šitą reikia, kai šitą suprasite, tada jūs sukursite nuostabius santykius. Bendraudami, koreguodami, jo. Ir tai yra problema, viena iš problemų, vėlgi ne kodėl 3-5, 5-10, nu, tokiu vėliau nebuvo kažkokie santykiai, ten vieni, dviejai, nu, tokiu ten vedybos, paskui skirybos, ir žmonės per ten tokį, nu, tokį laiką, ten 35 metų, save jau pažįsta gerai. O kadangi tu žinai, jo, kas tu patinka, tai šitų, kaip sakyti, nežinau, taškų, atitikmens, tu žinai daugiau su kitu žmogum. Tas netinka, šitą priims, šitą neprims. Jų, pavyzdžiui, yra 100. Kai ta 18, jų yra 5. Ir tai yra lengva sukur santykius, post, nu, ten nesvarbu, pyktis tą, bet vaikai gimė, užsikūti, darai, daro, tai važiuoja. Bet praeina ten, jums 30-35 kem ir jūs save suprantat, ir suprantat, kiek jums nepatinka, kas jums patinka, ir jūs pradedat jo žiūrėti pasaulio kitaip. Ir tai yra labai sunku sukurti santykius, dėl to, kad jūs save žinot. Ir ieškot savo atitikmens, o jo praktiškai nėra. Todėl tam egzistuoja ir gamta sugalvoja meilę. Endorfinus, hormonus, o tam gamta sugalvoja, nes kitaip mes nesidauginsim ir mūsų rūšys išnyks. Ir sugalvoja va tą meilę, va, kad bah, ir wow, ir tu nebematai, to tas žmogus gražus. Ir tik esi metai du, kas spėtų pagimdyti vaikų ir toliau. Nepagimdėjai viskas, meilė, arba nu, pagimdėjai irgi viskas. Ir iš tikrųjų, iš gamtos pusės nesvarbu mums. Palikoniai gimė, išgyveno ten 2-3 metai, viskas, gali skirstis eiti toliau. Jeigu arba čia gimdyti, arba būtų, ko skirtumas? Mes nesam monogamiški. Mes esam poligamiški. Nu, čia jau akivaizdu. Taip. Trim. Vyda taip. Skirtingos energijos visiškai teisingai. Taip, Aleksėjus. Šiai visuomenė problema tame, kad žmonės mažai kalbasi tarpusai, mažai atvirauja. Tai man statyta kaip silpnybė. Ar čia tik mano aplinkoje? Ne, visiškai, visiškai. Taip, taip. Suprantat, tai iš karto, čia bet koks psichiatras pasakys, nu, profesionalus, kur ko mažai yra. Profesionalus yra, kurio pašaukimas buvo psichiatrų. Ne tas, kuris baigė, nu, suprantat, ne, ten 4 metus ir gavo diplomą, ne, pašaukimas. Nes 99% ne pašaukimas. Pas ką pašaukimas jam nereikia baigti nei vėra, suprantat, ne? Nu, jeigu būtų galima išmokti dainuoti arba groti ir būti Beethovenu arba Bocelli arba Celine Dion, tai visi eitų tokią mokyklą. Nėra to. Nėra. Nėra mokyklos būti Celine Dion ar Adriano Celentano ar bet kom. Nėra. Taigi, ok, ir todėl mūsų tai mokino, žiūrėkit, 12 metų mokyklą, ar jums galima daryti, ką jūs norit? Ne. Ar jums galima kalbėti, kada norit? Ne. Jums reikia daryti, ką sako, vyresni, dėstytojai, kad gaut gerą pažymį. Tai yra, jums negalima nieko, nu, kalbėti, daryti, ką jūs norit. Todėl tai suformuoja asmenybę tyliai ir ramę. Jo? Kuri supranta taip, kad išgyventi, būti čia, kad mane priimtų, man reikia, ką? Neatvirauti, nekalbėti, neprašyti, neklausti, išmokti. Ir po to, tas žmogus, jeigu save neperformatoja, jo gyvenime neatsitinka kažkokių dalykų, kur, nu, tenka, ten, nežinau, nu, kažkaip taip atsitinka, kad jis įgauna iškalbą, jis įgauna drąsą, jis atvirauja, jis padaro tą proveržį kažkokį vidinį, kad jis, fuh, ir viskas, jis jam negėda, jam nebaisu, jis nesikūknina, jeigu tai, o dauguma nepadaro, ir jie yra tylus. Kadangi jis tylus, jo, negali kalbėti, negali pasakot, ką jauti. Jo, suprantat, ne? Dabar, Aleksėjau, kas dasijungia dabar visuomenė, teisingai sakai, ne, dasijungia ir dar tai, kad tu turi būti vėlgi taip pat, bet anksčiau tai buvo tik mokykloje arba tėvam, o dabar visam pasauliu. Ir aš tą lėčiau pradžioj, ne, kad aha, vatnikai, aha, antivakseriai, dar kažkas, viskas, tai yra dalybos, tai čia nacizmas.
Čia yra nacizmas. Yra superrasė, tie, kurie daro, ką sako žiniasklaida, o kiti yra, vat, jūs reikia nužudyti. Čia nacizmas. Suprantat, ką mes jau, ir žiūriu, kad žmonės turi labai trumpą atmintį. Labai trumpą atmintį, mes dabar turim įvykius tos, labai trumpą atmintį. Tiesiog, nu, žmonės idiotai. Tiesiog net praėjo 70 metų, po antro pasaulinio, ne, nu, kaip galima pamiršti. Vieną kartą tik tai pasikyti, nu, ne viena, čia skaitusi dvi, bet iš esmės. Tai va, todėl dėja taip yra, Aleksėjau, tu pataikiai dešimtuką, taip yra. Dabar, jeigu paklausit, Vigenio, tai ką patarsi? Nu ką, mokintis, kalbėti. Bet jūs turite išmokti pirmiausia save jausti. Jausti. O Regina labai gerai uždavė. Jo, jinai jaučia. Jinai jaučia reakciją į vyrui elgesį. Jo, aš... Va šitas klausimas. Jo, jinai pradeda. Ir jinai nepradeda. Jo, iš karto, kas jai kyla, tą lėti. Jinai pradeda galvoti apie save. Mano reakcija yra adekvati, ar ne, aš čia bandau žaginą, imu kaip pavyzdį, bet turbūt pataikysiu. Jinai pradeda galvoti, mano reakcija adekvati, neadekvati. O kaip nustatyti ribas? O čia yra, nu, va. Ir todėl, vat, per tai galima suprasti save. Tai ne taip, kad man nepatinka tokie vyrai. O kodėl to nepatinka tokie vyrai? Čia ne mano tipažas. Visigi žinom, o kodėl tavo ne tavo tipažas? O gal tai yra kaip tik tavo tipažai, kurie tave žemina, kurie nesirūpina? Ja? Bet tu vis tikėsi ant penkto varianto, ne, kad va čia turbūt, tai tu tą patį tipažą rinkėsi, nes tu tai nepasikeitėjai. Kiek pasakysit, kas turėjo santykių? Su mani visą laiką taip pat baigėsi, nu kaip pavyzdys. Kodėl? Nes reikia save performatuoti. Formatavimas save yra dėkavo tokių laivų, kai aš vedu, kur ramiai, adekvačiai, pavyzdžiais pasakau. Nesakau, ką daryti. Nes darimas tai yra kas kareiviai. Žmonės labai nori, pasakyk, ką daryti, kad būčiau laimingas. Nėra to. Nėra, neegzistuoja. Ir mokymasis yra individualus ir vidumi. Klausydami tokių kaip aš, kur vat pasako, jūs galvojat, kaip tai pritaikyti. Jūs patys, ir kai šitą jūs patys analizuojat, tai lieka jumise. O kai jums pasako, ką daryti, tai ir lieka ten, kas pasakė. Todėl jūs iš mokyklos neprisimenat nieko. Jums jis sakė, ką daryti. O kas gerai mokinosi ir patiko mokytis, jis prisimena. Nes jis pats tai darė. Jo? O tokia kaip aš neprisimena nieko. Nes mane viską, ką darė, aš ten astronomiją patiko, literatūrą, nu, fizinis lavinimas, aišku. Ten dar kažkas chemija, nes gali kažką prichemičinti. Keletą dalykų, viskas kita kažkokia beprasmybė. Ne, o ta, vat, kažką žinai. Jo, nes, nu, įdomu. Va taip. Toliau, jo, Aleksėjau, čia geras klausimas. Taip. Angel Rose. Žmonės kaip nesikalba, tada vienas kito nesupranta ir paskui arba teisė vienas kitą, arba skiriasi. Taip. Žiūrėkit, čia yra esmė. Aš galvojau apie tave tai, ko tu negalvoji apie manęs visai. Jo, ir galusi taip. Du žmonės su kažkokiam savo jo, iliuzijom, jo, su kažkokiam savo mąstymu neatsiklausė, nepasitarė, nesusitarė, būna. O kodėl jie būna kartu, jeigu jie ant tiek skirtingi, tokia jie nekalba? Taip, visiškai. Taip, ok, toliau. Vyda, man patinka, man nepatinka. Tai vienus vartus. Prie viso to, manau, reikia žinoti, ar tau reikia poros ir kas tai viena ar kita lyties. Nu, tai va čia ir įsiaiškinti reikia. Jo, Vyda, visiškai teisingai. Reikia su savim pažiūrėti. Taip, jo. Ką, žiūrėkit, analizuojam. Mums būti be... Nuo priešingos lyties, nu, jo, ta, aš žiūrėkit, suprantu, kad ta, jeigu ta palytys, ta pati lytys, jo, tai jeigu pas jūs ten tokia sielos draugystė, tada davai seksu neusimkite. Tiesiog be seksu. Bet žmonės dėja dėl sekso. Tai reiškia, reikia pripažinti, kad ką? Nu, toks polinkis į tokį seksą. Su ta pačia lytim. Taškas. Nes jeigu ten jūs radus sielą draugą, tai draugaukit. Nes tai yra nėra gamtoj tokio dalyko, kad tu gali. Tai yra nerealu. Nėra, neegzistuoja šito dalyko. Reiškia, tai yra kas? Nu, dabargi išvirkimų nėra. Tai yra, kaip ten, jo seksu, ten, nežinau, įvairovė. Ok, bet reikia tą pripažinti, kad man patinka seksas su ta pačia lytimė. Nu, bet tu atradau, su kuo dar turiu apie ką pakalbėti. Ir mes kartu gyvenam. Ok. Tai yra, jeigu ne, tada davai. Be. Tiesiog. Ašgi turiu draugų vyrų. Sielos, ta, aš gyniausimu su jais seks. Ką? Kodėl? Nes aš nesu iškrypėlis. Nes aš nesu tokių pomėgių sekso. Nu, dabar jo, ne iškrypėlis, čia teisinga, o sorry. Nu, bet suprantam.
Bet kaip apsiginti? Tai nesiginkit, sakykit, pas mane toks skonis. Man patinka vyrai, nu, aš vyras atsimo. Tai gerai, okei, kokia problema? Na, kam manipuliuoti ir žaisti vis dalykais? Okei, žiūrėkite. Įdomu, mesgi sulauksim, kur tai ateis. Nu, 10-15 metus, pamatysim tą pasaulį, kur mes ateisim. Kokia problema? Todėl taip, Vida, reikia gilinti save, na, suprasti tą realybę, kokia yra, kad jeigu aš, jo, taigi žiūrėkit, ir mytyba, ir fizinis darbas aktyvumas, ir jūsų veiksmai realizuojant save, uždirbant pinigus, turi rezultatą. Todėl reikia labai rimtai žiūrėti ir į save, ką aš suprantu apie santykius. Jeigu eiti taip, koks aš suformavau, ten gali būti nu tokia iškrypusi, jo, vizija apie santykius, kur niekur nenueisit. Tai kodėl mes suprantame, kad jeigu vairuoti automobilį, aš negaliu vairuoti kojom ten ir užpakaliu į priekį, jo? Kodėl? Nes bus avarija, okei. Aš negaliu išgyventi, jeigu aš nemoku rašyti, skaityti, bendrausiu žmonėmis, nu atlikti kažkokį darbą ir turėti kažkokį įgūdžių. Nėra problema, visi šitą supranta. Kodėl, jeigu aš gersiu rytais benziną, o vakare acetoną, aš numirsiu. Aš turiu to nedarau. Visi supranta, kad aha, mytyba, ką valgai, ką didytas esi, okei. Toliau, jei aš nežaginėju iš penkto aukšto, ne, o leidžiusi liftu. Aš sportuoju tam, kad nu, lankstausi, sportuoju, bėgiu, kad palaikyti fizinę formą. Mes suprantam šitą. Santykiai? A, belekai. A, man tai nepatinka. A, vat aš toks. Tai kodėl nebomžai tada? A, nu, toks, nu ką, mokyklą neįinu, niekur neįinu, nieko nedarau, nelavinu savęs. A, nu, vat aš toks, vat. Ne, čia tai aš einu, siekiu, karjerą, uždirbu, taupau, būtas, remontuoju. Okei, čia jūs adekvatus, čia jūs investuojat pinigus, laiką, žinias, lavina save, kantrus, strategiški, o blėt santykiai jums dzin. Kodėl? Nu, sakyk, kodėl vat, vat taip yra? Kodėl? Kodėl tai viskas kita yra svarbu, o santykiai ne? Kodėl? Nu, man neaišku. Atsakykit man. Aš nuomonę turiu, bet kodėl? Tai Parenijus sako, sveiki, su drabus dažnai nutyliu. Ką patartumėt, kad būčiau drąsesnis labiau bendraujantis? Čia reikia aplinką. Aplinką, žinok, pačiam save labai sunku priversti. Žinai, nu, tarkim, yra drąsus ten vaikinai, kurie kalbina merginas. Ne, nu, toks susiformavo. Bet jeigu jis yra, pavyzdžiui, kuklus ir vat prieit kažkur, o labas, ten gražiai atrodo, ar kažką, kas, tarkim, easy, ne, tai labai sudėtingu pačiam. Jo, todėl mes ką darom, sakom, trenerius, aplinką, jo, taip. Ir vat tada tu pradedi patruputuką su drąsesnėsiu, tu irgi kalbi ir taip toliau. Bet čia reikia nusurast, kurie tave neužgožia. Žinai, neužgožia. Toliau taip pat testok save. Žiūrėk, duodu tai starėniau. Yra tokia aplinka, tokie draugai, nesvarbu kokie, kur tu drąsiai bendrauji ir reiški save. Jeigu sakysi taip, tai reiškia, tu esi tarkim kažkokiam penktam lygį savo asmenybės, masto, ir viskas, kas nuo penktų ir žemyn, tu lengvai bendrauji. Nu, aš garantuoju, kad aš pataikiu, taip yra. O kas į viršų, tu sunkiai. Todėl gal to nereikia sakyti, kad aš drovus. Aš esu ten penkto lygio bendravime, kaip aš auksiu. Jo, mano metai bėgs, patirtis didės, rezultatai gyvenime bus didesni, bus pasitikėjimas, nes pasitikėjimas to lygus realybė. Visi tie pasitikėjimai, ten komfortzonas yra feikas. Pasitikėjimas to lygus realybėj. Jeigu tu esi ten vyriausias vadybininkas įmonėj, toks pasitikėjimas tave bus. Jeigu turi savo bizniuką, toks pasitikėjimas bus. Jeigu tu esi kiemsargis, toks pasitikėjimas ir bus. Taip yra kažkokių žmonių, kuris gali būti naglas, bet jisai pasitikėjimas. Jis kėmė buvo kečiausias, jis mušeika, jis sportininkas. Tai yra realybė. Todėl reikia aukti virš. Aš irgi buvau, šiaip aš nebuvau vat, kažkoks toks aktyvus mokyklo, nieko. Ten buvo mano vadų, aš skaitydavau knygas, fantastinės pasakas, viską iš eilės, nes ten buvo toks pasaulis, kuris man buvo įdomesnis. Ir aš realiai buvau labai tylus vaikas. Jo, mane niekas neskriausdavo, jo, bet turminį, kad aš nekalbėdavau, nesiveldavau nieko. Ir galbūt tai daugiau pradėjo reikštis ten nuo 16, 18, 20. Todėl gal pas kažką dar vėliau. Bet tai vis tiek tu lygų jūsų realybėj, rezultatų gyvenime. Turiu siek rezultato, o ne drąsos, rezultato. Ir tada viskas savaime susitvarkys. Nebent pas tave labai jau toks ekstra,
nu, kad tu jo visiškai ten kažkoks ten, kad ko aš abejoju. Tada, nu, tada jo, reikia tada dirbti su savimi. Nu, būna, kad vat, kažkokį tai ten. Turi trigerių, kurie maišo tavo, žinai, ten kažką pasakyti. Tai va. Sako, pradžiai, kad save kritikuoti, kaltinti, žeminti, įsiaiškinkit, gal su jumis viskas gerai. Aš kai sakau, 80% moterių, kurios ateina ir sako, aš nelaimingas santykiuose, mano patirtis, aš nelabai dirbu su moterim ten, ne, bet vis tiek, žinos, stovyklų gidarės ir mokymai, nu vis tiek. 8% kvaršina savo galvą. Viskas pas juos gerai, bet moteriška energija nori apgauti, padaryti kažką. Ir dėl to atrodo, kad nu, jeigu tai nevyksta kažkas vėl, kažkas negerai. Dažniausia, aš nuraminu, sako, davai analizuojam kas, pasakyk, kas blogai. Viskas gerai, nu ką, ko tu nori, ką? Tu nori, kad to vyras malus nupirtų? Nu, nenoriu. Tai, ir jo savo knysą protą. Nu, tai va čia ir vyrų pozicija gali būti. Aš netoks, kas man yra. Palauk, tu eini gyvenimo keliu. Niekas nesakė, kad bus lengva. Tai reiktų keliu ir vertink savo pasiekimus. Kokie jie bebūtų. Ir siek būti didesniu asmenybė. O ne būti maža asmenybė, bet būti drąsiu kaip didelė. Tai yra, nu, tai yra neįmanoma. Tada eina kažkokias konferencijas, ten coachingus, šmočingus, važiuoju už stovyklą, susikasa į žemę, jo, ten badauja tyli kažką ir tada įgauna tik ir ką. Ir tai yra blogiausi žmonės, jis ateina. Žinau, kaip per mano gyvenimą praėjo žmonių, o tokie, kur gražus, fainai, moka savo pastatytą įvaizdį padaryti. O realiai jie nieko nemoka. Jie nieko nepasiekia, aišku. Nors jiems atrodo, kad jeigu aš apsimesiu ir būsiu kažkoks išvaizdus iš kalbus, tada aš gausiu gerą darbą ir tada man bus gerai. Tu gausi dar gerą darbą, po 2 mėnesių pamatys, kad tu nieko negali ir tave viskas. Ir tu keisi tą darbą kas 6 mėnesius. Pilno tokių veikėjų. Suprant, jie nuėjo ne to keliu. Įvaizdžio, išorės, įsivaizdavimo, o reikia į tikrų kelių. Savęs kaip asmenybės tobulinimų. Taip. Tai kad Reinio viskas, manau, su tai neblogai. Saramink. Taip, įdomu, kaip mintis atakuoja santykius. Ar keičiant mintis, keisi santykiai. Kartais galvoju, kad mes neskirti vienas kitam ir taip nutols, nors santykiai tęsiasi. Ar verta keisti mintis iš šviesias? Nu, nežinau, čia galima pasakyti pozityvus mąstymas, negatyvus mąstymas, bet jis toks sudėtingas, nes nesikartosiu, ne, tas negatyvų, pozityvų, vėlgi, ne, pagal mano, nu, pagal mano, kiekvieną iš jūsų, unikalias augimo sąlygas, ne, mes augam taip ir matėm, kad, tarkim, ten, nežinau, mama, ten, namie, vaikai, šeima, vyras, kažkur medžioklė, nu, taip vaizdžiai. Ir dabar pas mane, jeigu atina, aš, ir dabar, pavyzdžiui, čia uždavė klausimą, nežinau, vyras, moteris, nesvarbu, ir dabar jūs gyvenat namajom pasaulį, kur galbūt jūs jau ta moteris, kuriai nu, nėra prasmės, arba nėra vaikų, ar dar kažko, ir jums namie nėra prasmės sėdėti. A? Ir jūs dirba darbą. Ir vyras dirba darbą. Ir jums atrodo, kažkas čia ne taip. Nu, kažkas ne taip. Nu, vyras turėtų čia viską daryti, jis turėtų čia rūpintis. Aš turėčiau komfortišką būti, ten būti laiminga, ten kažką daryti. O man čia reikia eiti darbą. Kaip pavyzdys, sakau. Ir jūsų tas, vat, jo, jūsų suformuota asmenybė, išvaikytis. Kovoja su dabartinė realybė jūsų. Nes jūs iš visų jėgų traukia būti tokia, kokia jūs susiformavo. Tai yra kažkur tai sėdėti komfortiškai ir toliau. Bet dabar nauja realybė, kad taip nėra. Kad, nu, kaip sėdėti? Nu, tai yra draugės, darbas, karjera, įdomu, augia kaip asmenybė, ne? Ir galvasi, kad kaip ir tai yra tos 2 asmenybės, ta vat sena suformuota ir ta nauja, kurie dabar gyvena šio laikišką gyvenimą, jos kovoja tarpusavį. Jums reikia apsispręsti, kuriai duot laimėti. Apsispręsti. Taip, ir tada jūs pasikeisite, metai po metų pasikeisite į tą naują, kur sakyt, okay, aš net ne naminė moteris, o aš vat tokia. Aš duodu kaip pavyzdį, nežinau jūsų, ne? Todėl dabar, kai jūs supratot, tai ką jūs keičiatės, tada galima taikyti šviesios mintis, ne, ta, nu, tamsia šviesios, bet dar galima taikyti. Tai yra tada, kada jums o čia ir Arėnijus sakė, kada kažkas nepavyks, jis sakė, palauk, aš progresuoju, prisimint savo kažkas laimėjimus, aš einu pirmin, aš keičiuosi, kas yra sudėtinga, viskas. Mintis pozityvi, taip, nu nebus lengva, bet aš žinau, ką aš darau. Ir jūs taip varot. Ir viskas, tada tinka. Tada, kad jūs įsprendėt, atsirado strategija, atsirado jūsų pasirinkimas, tada jūs savo motivaciją, dėkingumų, rytinių, vakarinių, jūs save įvedate būseną, kuri jums padeda lengviau eiti link savo tikslų. Tada teikia.
tada viskas ok. Bet dabar nieko nekeist, melsis Dievui, kad ką jis sutvarkytų, Dievas neturi nieko išskyrus mūsų rankas. Nu, neturi. Toliau, dar viena dalis šitame klausime, kad ar mintis įtakoja? Taip, mūsų mąstymas įtakoja mūsų veiksmus, veiksmai įtakoja mūsų rezultatus. Aišku, kad reikia keisti mintis, bet mintis tai yra toks kaip mąstymą, reikia keisti, jo, reikia keisti mąstymą, ne mintis, o mąstymą, kad kaip mąstyti pradėti kitaip. Prisiminkite, kaip jūs, kokios jūsų buvo transformacijos, kai jūs galvojat, kad yra vienaip, o atsirado kitaip, kai jūs galvojat, kad galėsit ir negalėjot, arba jūs netikėjot, kad galėsit kažką ir jums pavyko, va čia yra keisti mąstymas, va taip, kaip pasikeičia realybės suvokimas. Ok. Aurelio, prašau, welcome, naudokis. Tai, a, aš irgi pasiūlymą padarė, irgi čia. Tuo aš jums įdėsiu. Moteris, kam įdomu, plačiai, mokymai, super kaina, čia kalėdinė nuolaida iš ankstinė, tai čiupkit, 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 nes nu, investuoti į save yra geriausia investicija, ne man jums pasakoju. Jeigu kas neinvestuoja save, tikisi, kad vat, užbėgsiu taip ant šito laivo, pasidėsiu ir nu, prieik mokintis keis save. Todėl čia apie vyrus pasakoju, ten labai aršiai. N18 irgi. Tai čiupkit. Ok. Nu gerai, dar keletą klausimų viskas. Žiūriu, valandą prabėgo, tai tiesiog tikiuosi jums irgi neprailgo. Taip. Nu, čia reikia su savim dirbti, savo patikti. Viskas gerai, super. Taip. Va šitą labai tiemą įdomi. O čia ir bus paskutinė. Jums pasiūlymas. Kas nori nerealaus proveržio, labai siūlau savygdos ABC. Kam įdomu, parašykite man messengerį. Papasakau, kas tai yra, atsakysiu klausimus. Ar pavyzdžiui, ten Arenijos, o ten visi yra 3 mėnesiai su manim. Ir dar gyvai. Jūs gausite, žinai, kiek mokymo? 3 mėnesiai, bet ten bus 2. Ten bus iš viso 48 pamokos. 20 valandų. Nu, aš kaip sako, kiek laiko užtruko sukurti visą gyvenimą. Ok, tai bet moteriam va šitie mokymai, čia tik moteriam šitie mokymai skirti. Žiūrėkit, reikia abiem pusėms stengtis ne vienam santykiuose, visiškai teisingai. Bet problema santykių yra tokia, jūs nevaldote antros pusės. Visur kitur jūs valdote antrą pusę, tai yra, jūs valdote savo automobilį, jūs valdote savo būstą, jūs valdote savo darbą, jūs valdote savo verslą, savo darbuotojus, savo kolegas, jūs galite išeiti, pakeisti. O santykiai, tai kiek tu eisi ir ką keisi, ne? Ir va santykiuose problema. Ne, nu, tarkim, vat verslas kažkoks. Ne, nu, tai tu kažkas pasamdėjai komandą, žmonės. Netiko, netitinka čia, pakeitį, bet tu valdai. Jo? Gerai kažkas sakys, turi santykius, bet nu suprantat, kur kažkoks darbas, biznis, karjera ir kur santykiai. Tai kaip, jeigu kol įsigilina, kol tu bendrauji, kol tu ten pagyveni, pradžia draugauji, pradžia bendrauji, suartėjai, tai ten 3 metai. Ja? Tai kiek tu prikeisi tų santykių, ne? 3 metai mažiausiai. Tai va čia yra problema santykių, kol kas, aš bent kokią matau. Didžiausia tai, kad mes nieko negalim padaryti su kitu žmogum. Nieko. Sakau, nu čia antra pusė, tai va su antra pusė kažkur gyvenime mes galim padaryti kažką. Mes galim. Sporto klubą, miestą, gyvenamą vietą, mes galim. Easy, čia net iš vis nesudėtinga. O su žmogumu va negalim. Ir todėl va tos abi pusės stengtis, vėl grįžtam, ne, reikia pažinti save, kai pažįsti save, žinai tada, ko nori, ja? Supranti, ko reikia tau. Nu čia, sakykime, jeigu žinai, kokie pas tavi įgūdžiai specialybė, taigi neieškai kitokio darbo. Ieškai pagal specialybę. Tas pas ar čia? Nu, tarkim, jeigu aš vyras, nu tai ko aš ieškosiu? Nu, moters. Bent jau čia aišku. Bent jau čia aišku. Tai va, draugai, tai va ant šitos linksmos natos užbaigsiu. Buvo tikrai įdomu, man patiko. Jo, taip, įsikalbėti, pakalbėti, atsakyti jūsų klausimus. Moteris, merginos. Jums yra sukurti mokymą apie mūsų visus, 9 valandos. Tai ten, atrodo, aš dabar neprisiminu, ten 5 ar 6 pamokos, tiemos yra. Čiupkit, nes, nu, geriausia bus kalėdinė dovana savo. Taigi, draugai, ačiū. Kas nori padaryti proveržį, jo, 3 mėnesių mokymus, labai galingi, kitais metais sausio 20 prasidės, dabar tiesiog dar pusę kainos, parašykit man privačiai, susiderinsim. Ačiū visiems, gražus vakaro, būkit savimi, būsit laimingi. Iki.